Sveiki, šiandien parodysiu, kaip instaliuoti BIMP ant Linuxo ir kaip juo naudotis. BIMP tai yra toksai gimbo pluginas, kuris leidžia automatizuoti užduotis. Pavyzdžiui, jūs turite 120 nuotraukų apkarpyti arba sumažinti, jūs galite visas jas įkelti ir visoms nuotraukoms pritaikyti tą patį efektą. Tai yra batch processing. Aš naudoju Linux Mint 20.3. Tai turėtų būti tos instrukcijos, kurias rodysiu, geriausiai veiks ant Ubuntu, bet paliksiu nuorodą į straipsnį, kuriame galite rasti ir Fedorai, Mandrivai ir panašiai. Atsisiunčiame iš to straipsnio BIMPO pluginą, išskleidžiame jį ir tada atveriame terminalį. Sukopijuojam visas komandas šitas straipsnio, kur yra sudedami į terminalą, išsaugom ir tada automatiškai atidarom gimpą ir jau gimpę, kai paspausim failas, rasim batch image manipulation. Tai jau bus reiškia, kad jau instaliavo tą mūsų gimpą. Iš tikrųjų, Windows'ose ir Mac'e yra lengviau instaliuoti, Linux'e reikia kompiliuoti, tai reikės šiek tiek palaukti, kol sukompiliuos tas mūsų BIMPą. Taigi paspaudžiam batch image manipulations, add images, add singles image, galima pridėti add singles images arba galima pridėti ištisais aplankais. Aš pridėsiu kaip add single image ir pridėsiu keletą nuotraukų, bele kokiu. Pasirinksiu aplanką, kad būtų testinis aplanką, kur noriu savo nuotraukas, kad jas išsaugotų. Ir galima pasirinkti Keep Folder Hierarchy ir Keep the Modification Dates. Tai Manipulation Set yra pagrindiniai tokie labai paprasti Resize, Crop, tai yra pakeisti dydį, apkarpyti, apversti, spalvinė korekcija, uždėti blurą, uždėti watermarką, pakeisti visų nuotraukų formatą ir jas sukompresuoti, pervadinti ir jeigu reikia sudėtingesnių procedūrų, tai tada Other GIMP Procedure. Ir tada čia rasite brightness kontrastą, šviesumą kontrastą, bucket fillą, pavyzdžiui, kokį nors, kad colorized nuspalvinimą, įdomu, ar yra alfa. Yra color to alpha, spalva į alfa pavers ir taip toliau. Labai daug visokių automatinių. Tai paspaudžiam gerai, aš tarkim noriu jas visas sumažinti. Ir paspaudžiu 50%, tarkim 50% gerai. Tai dabar čia sumažinimas ir prisideda, kad manipulation setas, kad dabar va čia sumažinimas. Tarkim, pridėti crop classic 35 film. Gerai. Čia prisideda kropas. Tada jeigu aš paimsiu iš Other GIMP Procedures, tai tada brightness kontrastą, pavyzdžiui, kad brightness 6, o kontrastas vienetas. Ir gerai. Ir kai jau pridedam visas operacijas, visas procedūras, tas vadinamas, kaip norim mes, kad gimpas atliktų automatiškai, paspaudžiam pritaikyti. Ir laukiam. Taip paprasta. Taip paprasta. Iš tikrųjų, nėra čia jokios didelės magijos. Reikės palaukti, kadangi visokios mano nuotraukos yra skirtingo dydžio, tai ir kadangi aš jau prieš šitą tutorialą bandžiau padaryti ar veikia, tai manęs klausia, ar noriu perrašyti egzistuojantį failą tokiu vardu, tai sakau taip ir uždedu always, kad visus perrašytų. Ir tuo pačiu jisai ir palygina failus ir tuo pačiu jisai juos perrašo pagal. Iš tikrųjų tai paprasta, tai tiek šiandien ir susitiksime kitose pamokose.